sveikatos laikas. Laidą sveikatos laikas remia maisto papildas supraformulė grožiui, plaukams, nagams ir odai. Išlaisvinkite savo grožio deivę. Įsigykite akonitum.lt. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė ir jūsų dėmesį į laidą sveikatos laikas. Šiandien laidoje kalbėsime apie skausmą, kuris yra viena didžiausių visuomenės sveikatos problemų pasaulyje. Nustatyta, kad išsivysčiusiose pasaulio šalyse skausmas kamuoja apie 40% visuomenės. Ir pats aktualiausias bei labiausiai varginantis žmonės yra nugaros skausmas, dėl kurio kenčia beveik 50% žmonijos. Būtent apie šias problemas ir kalbėsime su mūsų studijos viešne, Lietuvos sporto universiteto dėstytoja, docente, biomedicinos mokslo daktarė, kineziterapeutė Vilma Dudonė. Labą dieną, Vilma. Labą dieną. Ką tik prieš mūsų pokalbį, Vilma, mes išsiaiškinome, kad mes beveik bendraamžės, išsiaiškinom, kokiais horoskopais esame gimusios. Pasakyk, prašau, ar tu tiki horoskopais? Aš labai dažnai linkus pasitikrinti. Kartais pažiūriu iš ryto, ar gera diena, ir jeigu ne gera diena, galvoju, kaip čia elgtis, kad neišaukt kažko tai tokio, kad... Tikrai, ta prasme, reiškia, tu pasižiūri... Kartais, ne visada, ne. O žiūri, kada, ar kai kažkoks laukia tave sunkus momentas, ar kaip tik gera diena ir galvoji, ar čia tikrai tai bus? Ne, manau, nuo to priklauso, kada prabundu. Ir jeigu prabundu anksčiau ir dar nėra ką veikti, guliu lovu ir galvoju, gal čia paskaitysiu kažką, tai gal įeisiu į kažką, tai va tada kartais ir užkliuokis. Bet jeigu, sakykime, nuo ryto ten užimtumas yra didelis, tai jau nebūna, nėra kada skaityti. Ir būna, kad mėnesiais nepažiūri. Bet būna kartais, va, kelios dienos, kada laisvesnis laikas, tada va ir užkliuokis. O kaip šiaip pagal visą tą tipažą, esi vidurys, pelėda, kas tu esi? Aš, kada buvau vaikystėje, tai tėvai sakė, kad pramiegosiu gyvenimą. Miegodavo ilgai, kaip ir visi iki, vaikai turbūt. Jo, iki, nu, ne iki pietų, bet kartais net popiečio vieną kartą tai esu užmigus taip, kad atsikėliau 8 valandą vakaro, puoliau uniformą dėtis ir bėgt pro duris ir mama sako, kur leki, sako į mokyklą, sako, tai vakaras, ne rytas. Tai kiek tu pramiegoji? Tai aš atsiguliau ten popiečio, bet man kažkaip tai buvo tamsu ir kažkaip pasirodė, kad reikia jau bėgti į mokyklą laikas, nes buvau labai atsakinga. Tikrai sąžinę turėjau tokią gilę, graužiančią. Dabar galvoju, kad galbūt kartais reikėjo, gal laisvės. Ir visos mergaitės turbūt. Labai. Mūsų kartos. O dabar mėgstu anksčiau keltis. Jau dabar mėgstu. Bet taip ir yra, kad iš tikrųjų galbūt ir kokie jūsų kaip mokytės, ane, sakym, jūsų mokslininkas sako, nuo kada formuojasi tipažas, tas pelėda vidurys, ne šiaip pagal mūsų mediciną, tai formuojasi apie 25 gyvenimo metus. Tik tai. Aš, man atrodo, man didžiausias pakitimas buvo tada, kada aš susilaukiau vaikų. Vaikų gimimas. Tai man, nes aš miegodavau, tėvai sakydavo tave išneštų miegančią su lova į lauką ir tu net nejaustum, aš tikrai taip miegodavau. Tai kai gimė mano dukra ir aš ją buvau pasiguldžiu šalia ir gavosi taip, kad kaip kiaulė paršiukus numiega, kad aš pajaučiau, kad aš vos ne ant vaiko verčiuosi ir man su tuo... Nuo to laiko persivertė kažkas, aš pradėjau labai jautriai miegoti. Ir man dabar, vat, aš turiu anūkus ir kartais, ir kada miegam kartu, ir man net klausau, kvepuoja, nekvepuoja, pasivertė, nepasivertė, su kiekvienu kaldra nuspyrė, aš jau kaldrytę užklosiu. Tai ta prasme, po to, kai, sakym, gimė vaikas, tas miegas toks tapo jautresnis ir ką, ir nebeatsistatė daugiau ne. Jisai? Ir nebesina. Ne. O ką tu jau tik kiekvieną žingsnį trinktelėjimą, nes būna, kad ten, sakym, jeigu, na, mėgate šeimoje, sakym, su vyru, ne, ar tai būna, kad ten ar persivertė, ar... Jau negalėčiau mėgoti. Jau viskas, jau ta prasme, tai yra iš tikrųjų labai jau. Man labai jau. Man aš girdžiu tiesiog... Tai esi karalienės tipo, ta prasme, kad reikia mėgoti vieną ir dėlį lovui. Taip. Taip, taip ir yra. Taip ir yra. Taip ir yra. Taip ir yra. Turiu labai labai gerus ausų kištukus. O ką, kištukai, jeigu vieną mėgi? Kartais kaimynai per garsiai ar terasoj per ilgai, tai neužmiegu be ausų kištukų, jeigu išvažiuoju į kelionę ir miegu viešbutyje ir...
mane erzina, stebuklingus turiu, jie kaip varžtai susuka į ausis silikoniniai. Tai gal tai yra individualus, kiekviena ausis dabar? Ne, aš pirkau juos, pirkau ne individualiai, bet jie labai gerai. Superiniai, nieko ne, tik tai, kad galbūt, jeigu ten kasdien juos kištum į tą ausį, tai galbūt priprastum, tai man ryte nelabai gerai, aš jau kaip užmiegu ir paskui, kai verčiuosi ant kito šono ir jeigu pajaučiu, kad galiu išsimti, aš juos jau išsiimu, nieko nėra aplinkui, garsų nėra ir aš jau sada po pagalvę kišu. Bet kiekvieną naktį nereikia, nereikia. Tiesiog, kai žinai, kad kažkoks triukštas. Arba kad atsiguli ir girdi kažkokius, tai kažkas ten už sienos, ar ten kalba, valanga atsidarius vasarą taip. Ir jeigu terasoj kalba kažkas, jau mane erzina. Labai. Iš tikrųjų, tokia tema turime šiandien apie nugaros skausmus, jinai be abejo susijusi ir su lovo, ir su miegojimu, yra ir su matrasu, ta prasme, yra čiužinių kietumų. Bet man labai norisi paklausti va tos nuomonės, nes kaip aš ir išgirdau tokią nuomonę, kad miegojimas prabangiai, ne kaip sakau, karališkai, ne karališko tipo žmonės, ne kurie na, dabar jau gali žmonės sau leisti, sakykime, kada seniais laikais, kai žmonės turėjo tik vieną, du kambarius, tai tiesiog tu niekur negali pabėgti, taip? Tu ten turi ir ant metro 22 ar 3 miegoti, taip. Ne? Dabar žmonės tai turi, bet čia iškyla tokie psichologiniai klausimai, jeigu žmonės, sakykime, gyvena poroje, ne, ir jie miega atskirai, tai iš karto, jeigu daugelis žmonių dar į mūsų, ypatingai turbūt Lietuvoje, na, aš į mūsų kartą, sakykime, gal jaunimas kitaip tai žiūri, nu kaip tai miegoti atskirai? Nu tai reiškia skirybos. Mano tėvelis visą laiką sakydavo, kad lova neturi būti didelė. Nes mano tėvų lova buvo siauresnė negu mano lova dabar yra ir aš miegu viena, jie miegojo dviese. Taip. Tai jie sakydavo, kaip jie gali ten toj lovų vienas kitą surasti. Tai turi būti visą laiką kažkoks kontaktas, lietimas, ar ten kulnu prisiliesti, ar ranka prisiliesti, bet turi būti tas. Toks, bet... Čia toks tokia buvo tėvų. Tokia buvo mano tėvų, jo. O tavo pačios? Aš negalėčiau miegoti, jeigu man knarktų šalia, jau ir aš tikriausiai net negalėčiau miegoti, turėčiau kiekvieną naktį su kištukais, jeigu net už sienos girdėčiau knarkiant. Tai, bet žmonės gyvena, prisitaiko, adaptuojasi kažkaip tai ir kaip aš tai įsivaizduoju, kad mano mama tai net būtų neužmigus, jeigu būtų neknarkęs kažkas tai šalia. Tai... O santykiams, tai ta prasme, tai turi iš tikrųjų įtakos, o ne kaip tėveliai sakė, kad va, ten... Aš galvoju, kad taip. Jausti kulniuką dar... Aš galvoju, kad taip. Aš galvoju, kad taip, kad santykiams yra svarbu buvimas šalia. Ta prasme, karališka lova, tai yra karališkas miegojimo būdas, kaip, jeigu kalbam apie santykius dviejų žmonių, reiškia, jie neigiamai... Nelabai tarpoja. Padeda. Nelabai padeda. Nelabai taip. Padeda. Aš manyčiau taip. Bet aš, pavyzdžiui, niekados nesidomėjau, ką sakytų mokslas tokiu atveju. Taip, nes yra, aš tikrai domėjusi tom teorijom, nes kažkada ir laidą mes turėjome tokią ir buvo labai aršus oponentai, kurie vieni buvo, vat, kaip vat, nuomonė, sakym, tėveliuonė, kad tai būtinai turi būti kontaktas. Kitas oponentas sakė, kad kaip tik atvirkščiai, tai yra žmonėms tas toks kasdien nebelieka to šventės. Kad yra tik tai tokia kasdienybė ir tas, na, ir vėl ten, ta prasme, ir vėl ten jisai knarkia, ar jinai, nes ir moterisgi knarkia, iš tikrųjų visai būna, taip, ne? Taip. Galų gale, gal tu nori tam tikrą savo padėtį mėgstamą turėti gyvenį ten, iš visko jas nori, taip, ten, tu negali, tu turi šitaip. O ta žmogus, kuris apskritai, tie žmonės, kurie netgi miega po vieną antklodę, tai iš vis sako, tokiem žmonėm paminklą reikia pastatyti. Nes gyvienas nori sukti nuo kito, nutempė, paskui tas nutempė nuo to. Taip, bet manau dabar mažai tokių yra, netgi kurie vienoje lovai miega, vis tiek miega po atskirom kambariu. Aš taip manau. Ta prasme, moksluose ar kažkur tai nebuvo? Aš vat nesusidūriau tik tai, kad va jūs, kaip sakėt pradžioj, kad 50% nugaros skausmas, tai literatūra sako, kad bent kartą gyvenime patirs nugaros skausmą 80% žmonių. Taip. Taip. O paskui ten jisai jau klasifikuojamas, kas ten lėtinis, kas ten uminis, kiek ten linkia kartotis, tai jo, tas skausmas, tai kuris, dėl kurio labiausiai kenčia tikriausiai ir kreipiasi pagalbos ieško.
Kągi, mes tokį rakursą padarėme šiek tiek į šoną, sakym, tokias, na, bet aktualias labai problemas, reiškia, kad apie karališkas lovas, apie karališką gyvenimo būdą. Ir dabar grįžkime prie to, pradėkime pasiaiškinti nuo žodžio kineziterapeutas. Nes nemanau, kad visi klausytojai žino, ką reiškia tas žodis. Tikrai visi dabar girdime ir turbūt kineziterapeutas visiems yra tolygų reabilitacija, nes kažkur tai būna reabilitacija, ten būtinai bus kineziterapeutas. Ne? Kas tai kineziterapeutas ir apskritai reabilitacijai kokią dalį atlieka būtent kineziterapeutai? Šiaip šitas terminas į Lietuvą atėjo tikriausiai po nepriklausomybės, nes taip. Mano laikais, kaip aš sakau, kai mes mokėmės, tai buvo gydomoji kūno kultūra, taip. Labai aiškiai suprantama, taip. Ir buvo gydomieji pratimai, kas ir dabar angliškai yra terapeutik exercise, nebuvo reabilitologai. Reabilitologai buvo žmonės, kurie užsiimdavo tą gydomąją mankštą. Tai ir buvo gydomosios mankštos specialistas. Ir netgi aš galvoju, mano diplome tikriausiai įrašyta, nežinau, kodėl rusiškai išduotas instruktor paliečebnai fizičiaskai kultūrė. Tai šitas įrašyta. O pati baigiai ką atsiprašau? Kaip? Pati baigiai ką? Kūno kultūros institutą. Kūno kultūros. Taip, pasme, kur ir dabar tenka darbuotis. Ten, kur kaip aš sakau, ištekėjau sėkmingai. Sveikatos mokslo universitetas, žodžiu. Ne, jisai sporto dabar. Atsiprašau, sporto dabar. Sveikatos mokslo universitetas norėjau suvalgyti. Taip, jeigu kažkada taip, tai am. Čia politika, gerai. Didelį am. Grįžtam prie kineziterapijos. Taip va, tai žodis kineziterapija sudarytas iš dviejų dalių ir tas graikiškas pradžia kinezis, judesys, terapija, visiems aišku, gydimas, bet tiek, kiek man tenka susidurti, tai žmonės neištarė šito žodžio. Jie, man tai baisiausia, kai tarė kineziterapiją. Ai. Tai aš visą laiką sakau, eivyje, pinavyje, pražydo kineziterapiją. Tada dar netgi patys, kurie studijuoja kartais ir baigia kineziterapiją, sako kinezioterapeutas, kinezio visokius ten, nu, kineziologija, gal kažkas tai tokio. Bet kad ištarti, o populiacijai, liaudžiai, paprastai, paprastiems žmonėms, vyresnio amžiaus, močiutėms, senoms, tai visą laiką turėjau tokius draugus, kur visą laiką juokaudavo, nu, kokia ten ta tavo terapija, tai kinesterapija ir ergoterapija, dar vienas terminas, kuris anksčiau irgi liktai darbo terapija, užimtumo terapija, veiklos kažkokios, tai vat žmonėms mūsų vis dar jisai neįeina į tą, į kalbą. Tai kineziterapija, tai ką reiškia gydymas? Gydymas judesiu. Ne vaistais, bet judesiu. Taip, labai paprastai. Turėjom tokį profesorių, kuris labai labai akcentuodavo, kad bet kokius vaistus, nu ne bet kokius, daugumą vaistų gali pakeisti judesiu, bet nei vieno vaisto nėra, kurį išgėrus galėtum pakeisti judesį. Fantastiškas pasakymas. Taip. Iš tikrųjų. Taip. Labai geras pasakymas. Kas ruošia šią specialybę, na, tą tokią, kurią sunku ištarti? Kineziterapija. Kineziterapija, taip, dabar kažkada tai buvom vieninteliai ir pirmieji, kurie turėjom, buvom ir vieninteliai gydomosios kūno kultūros specialistus ruošiam ir netgi dabar man tai labai labai malonu, kaip aš matau mano kolegas, kurie mes mokėmės kažkada, taip. Ir užima tam tikras pareigas ir dirba sveikatos mokslų ir dirba Vilniaus universitete ir per kolegijas išėję, tik tai kas man labai nepatinka, tai universitetinis išsilavinimas 4 metai ir neuniversitetinis išsilavinimas 3 metai ir duoda tą patį, galinis vaisius yra tas pats. Ta prasme, bakalauras. Taip, ta prasme, tu baigi, ar tu 4 metus, ar tu 3 metus baigi, darbas tas pats visiškai ne... Ir, na, nediferencijuojamas diplomas tai skirtingas. Yra universitetinis ir yra neuniversitetinis. Žmonės, kurie dirba skirtingose institucijose, tai nesvarbu, ar tu tą baigęs, tu esi vienodam lygmenį. Tai va čia aš manyčiau, kad vieni metai vis dėl to daro didelį skirtumą parengime. Kaip suprantu, reiškia, gali būti universitetinio įsilavinimo. Tai universitetai yra šiai dienai turbūt sporto, jūsų universitetas. Sporto universitetas, Vilniaus universitetas.
universitetas, sveikatos mokslų ir Klaipėdos. Ir Klaipėdos rengi, keturi universitetai. Taip. Ir gauna žmonės universitetinį išsilavinimą, ne? Kiek žmonių maždaug kasmet išeina į darbo rinką, pavadinkime, su universitetiniu išsilavinimu, kineziterapeutu? Negaliu kalbėti apie kitus universitetus, bet kažkada mes turėjom prieš kelis metus apie 100, virš 100, gal truputėlį daugiau, pernai mažiau turėjom nei 100, šiais metais irgi mažiau, negaliu tiksliai pasakyti, nes... Vieni eina laisvaisiais klausytojas, kažkiek tai baigia, paskui sugalvoja, kad nori pratesti studijas, bet mažiau kaip 50, tai jau daug metų neturėjom. Kažkada tai buvo viena grupė, tik tai visą laiką priimdavom. Paskui dvi grupės, paskui atė... Ir dabar yra bangos, labai populiari specialybė. Labai populiari. Čia mums kiekvienam. Taip, reikėtų kaip specialybė tokia gerai, todėl kad taip, kadangi tau reikia, tu turi žinoti ir labai daug svarbių dalykų tu sužinai besimokindamas. Taip, pagal dabartinį, sakykime, mūsų gyvenimo būdą, gyvenimo tempą ir netgi nežiūrint, aišku, pandemija netgi paumino šitos visus dalykus, nes labai dar daugiau turbūt sėdime, mes apie tai dar pakalbėsime, tai, kaip sakau, turbūt jau kalbėsime dabar apie moteris. Kadangi mes jau sėdim studijoje, tai kas reikalingas moteriai? Kirpėja savo, ne? Kosmetologija, ne? Ginekologas, ne? Tai jau ir darosi kineziterapeutas ir psichologas, ne? Taip. Bet kartais kineziterapeutas gali atlikti ir psichologo, nes tu išklausai, tau gal reikia pamokyti, pamokslą pasakyti. Kartais ir piktai galbūt ką nors, gal kartais tu turi griežtai pasakyti. Tai labai labai svarbu. Ir tu tarsi, aš dabar va, kokią tendenciją pastebėjau, su šių metų studentais, kurie atėjo į pirmą kursą, toks vaizdas, kad jie atėjo išspręsti savo sveikatos problemų. Na, iš tikrųjų, tas dalykas yra ir ypač psichiatrijoje, psichologijoje žmonės renkasi tą specialybę, kurie turi tam tikrų problemų arba gyvenime susidūrė, arba jo artimi žmonės yra susidūrė ir jie pirmiausia renkasi tai, nes nori išspręsti, suprasti ir išsiaiškinti. Ir labai normalu, kad ir kineziterapija renkasi tie, kurie turėjo kažkada tai problemų arba jie patys arba jų artimieji. Ir sakykite, prašau, taip, tai yra universitetinis kalbėjime, o kiek yra neuniversitetinių įstaigų, kurie jūs ruošia? Na, bent skaičius, jau nevardysime. Ta pati Vilniaus, ta pati 7, man atrodo. 7. Ar ne 11 institucijų Lietuvoje? Tai kiek čia per metus išeina į... Šimtais. Naujų paruoštų. Ir jie visi turi darbo? Tai va tas va, tai yra gera specialybė. Taip. Tu labai daug gerai žinai apie savo sveikatą, bet nebūtinai tau to srity dirbti gaunasi. Nes iš tikrųjų nemanau, kad visi susiranda darbą. Buvo prieš kelis metus tokia banga labai daug vyko į užsienį. Ir iš tikrųjų toj pačioj Anglijoje tvirtinosi tenai, tvarkėsi dokumentus ir aš netgi esu rašius raštus, ten įrodymus, pagrindimus. Taip, ten jie turėdavo atitikti tam tikrus, ten užpildę. Paskui žinau, kad yra išvažiavę ir į Ameriką, ten sunkiau. Islandijoje yra, Turkijoje yra. Tai yra, netgi taip būna, kad yra Erasmus mainai, išvažiuoja jauna graži studentė, susiranda partnerį, ir nebegrįžta. Sukuria šeimą, išmoksta tą kalbą ir pasilieka ir nebegrįžta. Iš tikrųjų, judesio terapija yra labai reikalinga. Ir, o sakykit, prašau, ko daugiausia mokosi studentai? Kokios yra programos? Ką mokosi? Va, mes čia turime stuburą jūs atsinešti, tiksliau muležą. Tai prasme, ką jie mokosi? Kaip suprantu, anatomija mokosi stipriai, ne? Turi būti labai geros anatomijos žinios, nes kadangi mes kalbam apie judesį, tai mes kalbam apie žmogaus kūną. Kas atlieka tą judesį? Kokios struktūros? Kas tai yra pasyvios, kas tai yra aktyvios? Ir labai gerai raumenyną reikia žinoti, nes būtent raumuo susitraukimo metu atlieka judesį. Tvirtinimas, raiščiai, sausgyslės, tai anatomija, fiziologija ir mitybos turi, biomechanikos ir paskui prasideda visos atskiros medicinos šakos, kada jau tau akušerijoje, ginekologijoje, pediatrijoje, traumatologijoje, ortopedijoje jau tada eina atskiros medicinos šakos ir kineziterapija kiekvienoje atskiroje medicinos šakoje.
O sakykite, kaip buvo studentai ruošiami dabar pandemijos metu, nes čia kaip pas jūs daug praktinio darbo. Kaip nuotoliniu būdu išmokyti? Vat, aš galvoju, kad mes ir dabar, gal, negaliu sakyti griežtai, kad mes vieninteliai esam Lietuvoje, kurie kontaktą turim, bet tuo pačiu tokiu giliausiu laikotarpiu, tai nuotoliniu griežtai viską darėm. Šiandien pati aš, pavyzdžiui, turėjau pratybas ir mes Ąžuolyne darėm užsiėmimą. Tai suprantu dabar. Yra kaip ir šilčiau. O ką darėte šaltesniu metu? O kai šaltesniu oru, tai teorinės paskaitos nuotoliu, pratybos, nes pratybos tai tarsi pratintis reikia, dėti rankas vienas ant kito, nes kineterapija yra labai daug hands-on. Taip, kada jautrumas, palpacija, apčiopa. Tai kada jau nebuvo, kada griežtai buvo uždrausta, tada nes tiesiog mokytis. Labai aš tai studentus sakiau, čiupinėkit šeimoje, kur gyvena, čiupinėkit tėtį, mamą. Tai mes turėjom studentų, kurie siuntė video medžiagą, ką daro, kaip daro pasyvius judesius. Tokiu būdu dirbom, o dabar organizuojam pratybas taip, kad mažom grupėms kaldom grupę į pogrupius ir susitikinėjam. Nes iš tikrųjų, tai turbūt viena iš tų matuojam specialių temperatūrą su pirštinėm, su kaukėm. Iš tikrųjų, net mesgi šiandien lauke netgi ėjom į lauką, kada atstumus išlaikom be kaukių, bet kada, pavyzdžiui, darėm pratimus poromis, dedam kaukės jau. Jo, nes turbūt iš tikrųjų tai yra viena iš tų specialybių, kur kontaktas būtinas yra. Būtinas. Čia privalomas, neįmanoma. Užtat ir nėra kineziterapijos nuotoliniu būdu, kad tu negali mokytis. Čia būtų tikrai jau kažkas nuostabu. Čia kaip paciento ištyrimas per telefoną ar per ekraną. Magnetinio rezonanso padarimas kažkokio tai tyrimo, iš tikrųjų. Kągi, baigiant mūsų pirmą laidos dalį, jau pradėkime kalbėti apie nugaros skausmus ir kaip minėjome, kad tai šitie skausmai vargina kas antrą pasaulio gyventoją, kaip sakote, dar daugiau, ne, žmonės pajaučia bent kartą gyvenime šitą skausmą. Ar tiesa, tai yra toks dažnas dalykas ir kokie būna apskritai nugaros skausmai, jeigu yra skirstomi į tam tikras kategorijas? Tai tikriausiai pirmas toks ir pats didžiausias skirstimas mano manimu, nes aš pati, kadangi man labai turiu problemų nuo vaikystės, aš turėjau 17 metų traumą, tai aš sprendžiau problemas savo ieškodama to išėjimo iš tos problemos ir aš radau sprendimo būdą. Tai dažniausias skirtimas yra umus ar lėtinis. Taip. Nes jeigu lėtinis skausmas, tai tu tada turi jau savo indėlį daryti. Jeigu umus skausmas, tai dažniausiai tu bėgi pagalbos, tau labai labai skauda ir ieškai pagalbos. Netgi labai skauda. Tai, jo, netgi labai labai skauda, tai žmonės, kada ieško pagalbos, tai ir bėga pas kineziterapeutą, pas neurologą arba vaistiniai medikamentų prašo. Bet vat, ko visuomenė tikriausiai nesupranta, kad paprasti tie žmonės, kurie bėga ten umiu skausmo periodu, kad reikia spręsti ir daryti pačiam kažką. Tau negali kiekvieną kartą, kineziterapeutas uždėjęs rankas pamanipuliavo ten, atleido, tau pagerėjo ir sekantį kartą, nes tas skausmas, tai reikia raumenų pagalba, susitraukimo, kontrakcijos, ten sutvarkyti tuos visus dalykus, nes jeigu raumenys bus silpni, tai tu niekada iš tos problemos neišeisi. Tai kineziterapeutui labai gerai turėti. Ir turbūt visiškai baigiant pirmą dalį, reiktų pasakyti, kodėl skauda. Vat pasakykit žmonėm, kodėl skauda, nes visi įsivaizduoja, kad skauda stuburas. Stuburas neskauda. Dabar vėlgi tas skausmas yra klasifikuojamas į skausmą, kada po traumos, kelimo, pastumimo, kada yra ten kažkokie tai pakitimai stuburo struktūroje, bet labai daug sudaro, ypatingai va dabar, psichoemocinis skausmas, kur nėra struktūrinį, taip jis ir vadinamas netgi psichoemocinis skausmas. Be jokios traumos, be sakim stuburo išvaržos. Be jokių stuburo išvaržų, be nieko, ir netgi moksliniai tyrimai, kurie daro skrodimą po žmogaus mirties, tas, kuris, pavyzdžiui, niekad gyvenime nesiskundė nugaros skausmu, atliekamas skrodimas ir sako, oi, stuburas visas ten baisus, taip, bet jisai nesiskundė. Taip. O kitam, kuris ėjo ir skundėsi, ir skundėsi, ir skundėsi, po skrodimo, tai kad nėra priežasties, dėl ko reikėjo skūstis. Tai va čia ir yra tas psichoemocinis skausmas. Ir dar kas labai įdomu su psichoemociniu skausmu, straipsniai sako, kad jeigu žmogus įsitraukia į teisminius procesus, eina bilinėtis, kažkas su kažko nepatenkintas, skundi, užverti skundais, tau pradeda skaudėti nugarą.
Ir kuo tu daugiau tą procesą įsisuki, tuo didesnis nugaros skausmas. Na, apskritai, iš tikrųjų, jeigu remiantis, na, jau nuo tos tokios, einant prie holistinės medicinos, kas dabar, sakym, yra populiaru ir labai teisinga, aš manau, kada yra kalbama apie visumą, tai yra mūsų fizinio ir dvasinio pasaulio, kad turi būti pilna harmonija ir iš tikrųjų, kad stuburas tai yra mūsų ašis. Taip, aš visą laiką sakau, ašinis mes taip ir mokam. Taip. Stuburas tai yra ašinis skeletas, taip, ašis, taip. Kūno ašis tai yra pagrindas, ant jo galva užmauta, o šitie ką dalykai, angliškai jie ir vadinasi pridėtiniai elementai, rankos ir kojos. Ir jeigu pas mus kažkur tai matyti, kažkur gyvenime, kažkokios tai problemos, arba mes gal neteisingai jas sprendžiame ir matyti mūsų stuburas, va, tai reiškia, sujuda ir, na, iš tikrųjų atsiranda, jūsų vaidinami psichoemociniai, psichogeniniai skausmai. Taip. Taip, be galo įdomu, mėly klausytojai, dabar trumpam atsisveikiname, susitiksime po trumpos pertraukos, likite su Žinių radiju. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas supraformulė grožiui, plaukams, nagams ir odai. Išlaisvinkite savo grožio deivę. Įsigykite akonitum.lt. Grįžtame į studiją, tęsime laidą ir šiandien diskutuojame apie nugaros skausmą, kuri dažniausiai sukelia tokios priežastys kaip anatominių struktūrų perkrovimas arba kitaip tariant raumenų pertempimas, nugaros anatominės struktūros deformacijos bei pažeidimai. Pavyzdžiui, dėl diskų išvaržų arba didelių pakitimų sąnariuose ir taip toliau. Primenu, kad mūsų studijoje svečiuojasi viešnia Lietuvos sporto universiteto dėstytoja, docentė biomedicinos mokslų daktarė, kineziterapeutė Vilma Dudoninė. Vilma, mes pirmoji laidos dalyje, baigiant ją, visiškai kalbėjome apie tokį įdomų dalyką, kad ir supratome, kad nugaros skausmai susiję yra ne tik tai, na, kaip sakoma, su organika, su kažkokiais tai fiziniais krūviais, neteisinga padėtimi, bet ir su mūsų psichika, tai mūsų psichoemocinė sveikata. Kiek procentaliai galima pasakyti, tas yra toks pasiskirstimas tarp to tikro skausmo ir to netikro? Negalėčiau pasakyti procentais, tik tai ką... Na, maždaug. Ką galėčiau gal taip pasakyti, dauguma vis dėl to skausmų, kada žmonės kreipiasi į kineziterapeutą ar neurologą pagalbos, tai yra nespecifinis skausmas. Nespecifinis skausmas tai reiškia, kad konkrečios priežasties, dėl ko skauda, tarsi ir nėra. Tai apibrėžiama, kad tai yra simptomų, nusiskundimų puokštė, jų yra daug, bet tikroji priežastis yra neiškirčia, tikriausiai būtų galima dalį ir tam skirti psichoemociniam skausmui. Aišku, tikriausiai bus ir raumenų disbalansas, ir netaisyklingas kėlimas, ir nešimas, ir darbinės veiklos atlikimas kažkokiosai, bet plus dar bus tas ir nepasitenkinimas, nepasitenkinimas darbu, nepasitenkinimas padėtim, ten atlyginimų šeima ar ten dar kažkokiais dalykais. O sakykit, Vilma, gal kažkur tai psichoemocinis skausmas turi kažkokias tam tipines vietas, nes visi žino, kad įtampos skausmai, tai būna raumenų spazmai, tai yra būtent mentinėse dalyse, ne? O nugaros skausmai, jie turi savo lokalizaciją būtent tie psichoemociniai? Tai didžiausia skausmo vieta yra jausmeninės stuburo dalis. Jausmeninės stuburo dalis, paskui eina dar tarpumentis. Tai tas tarpumentis irgi toksai, vat... Dažniausiai būna, jo. Gali būti. Ta prasme, viršutinė, tarsi viršutinė kūno dalis, bet jisai daugiau tarp menčių bazuojasi. O kaip, sakykit, jūs nustatote, ta prasme, ir ar liepiate pacientam kažkokius tai tyrimus pasidaryti, ar jau jie būna viską pasidarė atėję, nes tiek yra, na, nuo paprasčiausio rentgeno, kompiuterinė tomografija, magnetinis rezonansas. Tai čia įvairiai gali būti. Gali būti, jeigu žmogus ištisai skundžiasi ir pavyzdžiui, ateina pas kineziterapeutą, tai jisai gali atsinešti ten išrašus. Bet ten nieko nėra, sakyti. Tada ten, ne, ar tai būna? Tada lengviau mum orientuotis, jeigu ten, sakykime, matosi, kad parašyta ar ten išvarža kažkokio, tai ar besiformuojanti, ten kažkas tai tokio, jau pakitimai struktūriniai. Bet jeigu labai dažnai būna taip, kad aš pati esu dirbus ir konsultavus, tai labai dažnai ateina pacientai ir tu turi išsitirti jį. Tai visų pirma įsivertini jo
laikysena. Laikysena ypatingai svarbi, mes svarbam, kalbam apie šinį skeletą, labai svarbu išlaikymai lordozės, kifozės. Linkiai, kurie natūralūs ir yra fiziologiniai, tai labai, jeigu jie per daug išreikšti. Dėl ko jie per daug? Gali būti įgimtas dalykas, gali būti anatominiai kažkokie, tai gal per griežtai būtų sakyti anomalijos, bet tam tikri ypatumai, kiekvienas taip, žmogus turi tuos dalykus. Tai visų pirma, tai laikysenos įsivertinimas, tada raumenų disbalanso. Mokslas sako, kad giliųjų raumenų yra svarbesnė ištvermė negu jėga. Nes mes ilgą laiką sėdėm, ilgą laiką stovim ir jeigu ta ar sėdėm ar stovim, tai mums reikia vis dėlto nesudribus kaip maišui būti, bet išlaikyti tonusą. Ir būtent va tos toninės skaidlos, tai jos ir yra ištvermingos, bet jos negali ilgą laiką sunkiaus generuoti didelės jėgos. Jos mažą jėgą generuoja, bet jos ilgą laiką būna ištvermingos. O jau tie viršutiniai sluoksniai, kada mes stumiam, keliam, traukiam, tai jau ten reikia jėgos. Viršutiniai raumenys. Jo, viršutiniai raumenys. Ir dar vienas toks labai toks pastebėjimas, kad kartais žmonės lenktyniauja, vat mes irgi su studentais pažaidžiam, kas ten kokį lentą, planką ilgiau išlaiko, ten pilvą, nugarą. Tai vėlgi čia turi būti balansas. Ten negali lenktyniauti, jeigu ten tavo pilvo raumenys ištvermi, tris kartus ištvermingesni negu nugaros, tai iš karto sakoma, kad ta žmogus jau turi tarsi nulemta jam kentėti nugaros skausmą, nes yra disbalansas tarp raumenų grupių. Tai mes vat nustatom šituos dalykus. Dabar jūsų klausau ir galvoju, vat kalbame apie natūralius stuburo linkius, ane? Visi anatomiją turbūt mūsų klausytojai atsimina arba gali pasižiūrėti internete, tai tikrai dabar šiais laikais yra nesudėtinga ir pamatys, kaip viskas yra išlinkę. Ir kaip jūs sakote, kad gali būti, na, yra tas toks taisyklingi visi išlinkimai, tai yra standartas, pavadinkime, ne, bet kiekvienas žmogus turbūt turi kažkokių, tai kitaip pas jį yra. Taip, turbūt. Tokių modelinių turbūt labai mažai yra, jūs susidurėt, kad kažkur kažkara, ne, oi, labiau, mažiau išrinkę. Ir aš noriu šią tokį klausimą jums pateikti. Sakykime, jeigu mes turime dantų problemas, ne? Irgi neteisingi išlinkimai, lankai neteisingi, dantis tarp savęs, prasme, dabar mes viską tiesinam, taip? Odontologai viską tiesina, kad viskas būtų idealiai ištiesinta. Ar stuburė tai galima, jeigu mes dabar bandytume visus žmonės į kažkokius tai rėmus, sakykime, nu mes fantazuokime, padarome kažkokius specialius diržus, žmogų įdedame ir ten jisai įgauna tą tokį, na, grinai modelinį stuburą. Ar jam nuo to bus gerai? Čia jūs gerai užkalbėjot apie odontologus ir dantis. Taip. Aš pati prieš dvi savaitės skaičiau pranešimą, kaip pusiausvyra konferencijoje, kaip pusiausvyra statinė ir dinaminė yra susijusi su galvos ir žandikaulio padėtimi, bet pranešimą po mane skaitė žmogus, kuris ten vadovauja Šveicarijoje klinikai kažkokiai, tai kurie ir užsiima va šitais va dalykais ir pradeda korekcijas daryti ir žiūrėti. Taip. Nuo žandikaulio, nuo dantų. Taip. Dantys sakantis negeras, apatinis žandikaulis išsikišęs, viršutinis išsikišęs, ar netgi jie pasislinkę. Tai jie pradeda ir jie sieja ir rodė, kiek daug pavyzdžių. Aš suvokiu šitą, kad yra organizme didelė labai sąsaja tarp skirtingų segmentų, tarp skirtingų kūno dalių, bet jisai rodė kaip atstato sakandį liniją, kaip koreguojasi stuburas, o apie stuburą tai yra tokia Katarino Šrot metodika, taip, kuri skoliozę, stuburo deformacijas ir gydė tais būdais, kada skirtingi segmentai, krūtininė dalis į vieną pusę, tai traukia diržais į vieną pusę, jeigu ten lordozė padidėjusi, tai jinai tarsi, sakykim, stuburas yra viršutinė dalis, vidurinė dalis ir apatinė dalis, ir ten kažkuri tai dalis išlinkus, tai diržą ima į vieną pusę traukia, tai kitus du diržus į kitą. Tarsi atstatinėja. Galima atstatinėti. Ir būtent dar jau grįžti prie jūsų minėtos konferencijos, tai galima suprasti, kad netgi dantų, sakykime, sakandžio išlinkimo, žandikaulio tiesinimoje, ne,
gali mums įtakoti ir stuburo problemų atitolinimą ar ištaisymą? Taip, taip. Taip, tai vat vaikam, va, kas yra labai svarbu augančiam organizmui, taip. Jeigu mes matom, kad vaikas auga nuo pat mažens, kada čiulptuko ten čiulpia iki 5 metų, mm-hmm. kada nuo čiulptuko čiulpimo jau žandikaulio linija, jinai darosi mm-hmm. tokia pailga ir atsikišusi į priekį, kad neleisti šito, ar masažuoti tą žandikaulį, atstatinėti, dar tada, kada minkšti, taip. Kada paslankus, kada augimas vyksta, kada mes dar galim įsikišti, nes paskui sukaulėja struktūros ir jau tada yra sunkiau, tai operacijos. Dėl dantų, ta prasme, va, dėl tiesinimų užklausiau, nes yra, na, sakym, ir galbūt vyresnės kartos odontologų, kurie šiek tiek skeptiškai žiūri va, tuos tiesinimus, kad tai yra tarsi tik komercinis dalykas, bet pasirodo, kad yra ir mokslinis pagrindas ir kad tai turi netgi stuburų įtakos, taip, dantų mūsų būtent, sakandžio. Būtent stuburui, nes yra sakoma taip, kad jeigu tavo žandikau, kadangi ašinis skeletas tai yra, ašinis skeletas sudaro stuburą su galva, taip. Tai galvos padėtis, jinai susijusi su žandikaulio padėtimi. Ir jeigu žandikaulis yra atsikišęs, apatinis ar viršutinis, tai mes tada ir galvos padėtis mūsų arba į priekį, arba atgal, jinai nenormaliai stovi. Ir jeigu galvos padėtis dar per daug į priekį atsikišus, kaip dabar vat, kompiuteriai, taip, telefonai netaisyklingoj padėti, tai jinai apkrauna kaklą, taip. Apkrauna stuburą ir tada problemos eina. Dar vieną tokį irgi esu girdėjus pasakymą, kad jeigu namą tvarkom, tai reikia, sakykim, namo ar ten langus, ar ten pamatai, tai kaip iki pamatų dasikasti, tai tikriausiai nuo viršaus reikėtų pradėti žiūrėti. Taip. Tai va irgi nuo kur pradėti žiūrėti, ar mes nuo viršaus, ar nuo apačios, bet tai reikia tikriausiai visas struktūras pasižiūrėti ir kaip viena kitos atžvilgių, kaip jos anai veikia. Na, žandikaulis, taip sakim, sakantis, bet kreivi dantis irgi tą įtakoja. Taip, tai va būtent ir tuos kreivus dantis netgi reikia tvarkyti. Nes jeigu žandikaulis, čia vėl su tais dantim tikriausiai būna taip, jeigu žandikaulis, čia odontologai tikrai, aš kišuosiu į savo, bet jeigu žandikaulis siauras labai taip. Ir dantys netelpa, tai jie auga keliom eilėm vienas ant kito. Tai tada, kaip tenai su sakandžiu vėl, tada sakandis keičiasi, nenormalus, netaisyklingas. Tai reikia tvarkyti dantis, sutvarkyti sakandį ir tikėtina, kad ir padėtis stuburo ar ten kūno, jinai keisis truputėlį. Iš tikrųjų, tai dar kartą įrodo, koks mūsų organizmas yra vientisas, koks yra priklausomas vienas nuo kito, tai yra sistemos. Ir tas turbūt, na, dabar grįžimas prie tos vieningos sistemos yra labai teisingas, nors labai sunkiai eina, nes mes buvome pratę dalinti širdies sistemą, kepenų, virškinimo sistemą ir žmogus padalinamas į dalis ir viskas. Ir tarsi mes nebegalim to puzlio vieną surinkti. Iš tikrųjų, tai yra didžiulė priklausomybė, kaip Ilma pati ir sakai, tarp vienos, netgi va tarp sakandžio ir stuburo ir tau būsimų problemų. Iš tikrųjų, labai gaila, mūsų laidos laikas eina į pabaigą ir visai pasnis klausimas, tai tu pati dirbi su pacientais? Dabar ne. Nebedirbės. Ne, dabar ne, aš turėjau praktikos labai neblogos, dirbau būtent su nugaros skausmais, dirbau su kūdikiais ir daugiau dirbu su kūdikiais. Su leliukais dabar dirbu aš. Su vaikais. Jo. Fantastika. Motorinio vystymosi problemos atsilikimas. Galbūt tada iš tų, sakykime, norėčiau paklausti, na, senesnių laikų, kai teko dirbti su suaugusiais pacientais, ane? Ar buvo toks atvejas, kada ir dėl ko, sakykime, esi labai supykusi ant pacientų ir labai išbarusi? Išbarus gal ne. Aš dirbau klinikoje, kur ateidavo su nugaros, būtent su stuburo problemom. Ir turėdavo pacientui 30 minučių. Ir labai, labai man sunervavęs, nes nugaros skausmas dar irgi negali sakyti, kad būtent nuo stuburo, nes nugarą gali skaudėti ir dėl vidaus organų. Tai vat kineziterapeutui reikia išmokti diferencijuoti, kada tau nuo širdis, kada plaučiai, kada galbūt kiaušidės, galbūt gimda, galbūt prostata, gal jau onkologiniai dalykai pažengia ir metastazės ir galbūt stuburas skauda jau nuo to. Ir turėjau tokį vieną pacientą, kuris rūkė, kvėpavo, duso, raudonas, mėlynas visas.
ir jis atėjo tarsi konsultaciją dėl nugaros skausmo ir mes aiškinamės, kiek jisai gali nueiti, ar jisai gali, kur gyvena, trečiam aukšte, ar gali užlipti, jisai negali užlipti, dūsta, jam reikia ilsėtis ir aš jam aiškinu, kad reikėtų pradėti vaikščioti po truputėlį, didinti krūvį, labai daug rūko, reikėtų mažinti surūkytų cigarečių kiekį, nes nugaros skausmas susijęs su rūkymu irgi yra. Taip. Ir jisai man sako, tu man čia neaiškim, duok vaistų, mes recepto kineserapeutai neturim teisės išrašinėti, jis atėjo pas kineserapeutai konsultaciją, tu man neaiškim, duok vaistų ir aš einu tavo duris uždarau ir viso gero. Tai man, tai, nu tai kam tada tu eini, jeigu tu nesiruoši keistis ir nenori nieko daryti? Skauda nugarą, dūsta, nepaina, viršsvoris baisinis, cholesterolio kiekis padidėjęs, cukrus kiekis padidėjęs, spaudimas kraujo padidėjęs, viskas ten pasi... Nieko nedarysiu, sako. Na, o dabar pažiūrėkime visiškai priešingą pusę. Na, pati galbūt išlikusi atmintyje yra maloniausia padėka ar kažkoks tai įvykis. Kur tu didžiavaisi ir savimi, tai yra savo darbu, na ir ta žmogaus kažkokia tai ypatinga padėka. Taip, yra pasakę, kad oi, čia ir ten buvau, ir man čia jūs akis atvėrėt. Mhm. Kad gal nesuvokė, gal nemokėjo paaiškinti, nes aš galvoju, kad aš per daug aiškinu visiems. Bet turbūt čia žmogus turi suprasti. Taip. Nes jiem pasakyti, kad daryk pratimus, ten vaikščiok. Ir išaiškint gal kodėl, taip. Kai paprastais žodžiais, tai turėjus tokių vat ir su vaikučiais, kur mama sakė, čia kažkas tai. Taip, mes daug temų iš tikrųjų dar nepakalbėjome ir jų labai daug yra, tai yra ir bėgiojimai, ir maratonai, ir žmonės dabar bėgsta bėgioti, vaikščioti, koks tas vaikščiumas turi būti. Na, gal galiai apie tą patį sėdėjimą dar mažai pakalbėjome ir apie sodo darbus nepakalbėjome, tai manau, kad mes tikrai, jeigu Vilma sutiksi, tai tikrai dar sutiksime šitoj studijoje, nes klausytojams labai įdomios temos yra. Dabar mes turime laidą baigti ir noriu, kad... Tų padėkų būtų kuo daugiau, kad tikrai džiugintų tiek profesinę pusę, tiek kaip žmogų, nes da, labai yra toks geras posakis, kad geras žodis ir katinui yra mielas, taip, taip. Kad mums visiems reikėtų vienas kitam turbūt daugiau gerų žodžių sakyti, nuo to gal netgi ir tam tikri skausmai praeitą. Taip, ne? Tikrai taip. Iš tiesų, dar visai nesiniai pasakius, kad yra skirtumų tarp to, kaip skausmą junta vyrai ir moteris, buvo galima sulaukti priekaištų, tačiau dabar taip nėra. Ir kaip rodo moksliniai tyrimai, moteris per savo gyvenimą patiria daugiau skausmingų epizodų. Deja, skirtumai tarp vyrų ir moterų skausmo pojūčių, atliekant skausmo tyrimus ar gydymą yra ignoruojami. O šios skirtumus galima nesunkiai paaiškinti biologiniais mechanizmais, tai yra genetiniais hormonų skirtumais. Apie tai irgi nepakalbėjome, kad yra skirtumas tarp vyrų ir moterų, dar pakalbėsime. Ir primenu, kad mūsų studijoje svečiavusi viešnia Lietuvos sporto universiteto dėstytoja, docentė, biomedicinos mokslų daktarė, kineziterapeutė Vilma Dudonė. Dar kartą ačiū Jums. Ačiū Jums, mėly radio klausytojai. Primenu, kad visų laidų įrašus galim rasti žinių interneto svetainėje ziniuradijas.lt. Atsveikinu linkėdama geros sveikatos ir teigiamų emocijų, kurios gali mus apsaugoti ne tik nuo emocinio, bet ir fizinio skausmo. Likite sveiki, pavasaris ateina. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas supraformulė grožiui, plaukams, nagams ir odai. Išlaisvinkite savo grožio deivę. Įsigykite akonitum.lt.